Jeigu kalbėti apie medžiaginę pusę, apie technologijas arba amato pusę, tai žinoma, mums yra įstatymas senosios technologijos. Jeigu tinkai yra tokios sudėties, pirmiausia daromi tyrimai, nustatome tinko sudėtis, taip, tai mums yra įstatymas. Reiškia, kad mes taip pat operuojam tokia pačia sudėtim, tokiam pačiom medžiagom. Panašiai yra su dažų sluoksniu. Nors čia jau yra tam tikrų pokyčių ir, sakykime, yra šiuolaikinės medžiagos. Jau mes nepajėgus pakartoti tą, kas tuo metu buvo daroma, kaip buvo daromi tie dažai. Bet vis vien mūsų tikslas yra būti kuo arčiau tų istorinių technologijų. Nors tą, ką mes papildom, turi pildyti vieną sąlygą. Visos tos medžiagos turi turėti grįžtamąjį ryšį. Tai yra reikalui esant, jos gali būti visos nuimamos, pašalinamos. Sakykime, tą, ką padarė restauratorius, jeigu tai kažkas parodo laiko bėgyje, kad ten buvo nepakankamai kokybiška arba, sakykime, atkūrimo kažkokie momentai pertekliniai ar nereikalingi, tai jie turi būti padaryti iš tokiais dažais, kad jie būtų pašalinami lengvai. Tai va tie pagrindiniai principai ir jie sienų tapybos restauravimo metodikos susiformavo maždaug 19 amžiaus gale, 20 amžiaus pradžioje. Tai pakankamai jauna profesija. Ir jos kinta labai pamažu, labai lietai ir pirmiausia remiantis nesėkmėm, klaidom. Visuomet šiaip technologinė pusė yra pakankamai stabili, o toj intelektualinė pusė, tai yra ypatingai atkūrimo momentai, jie kinta ir tai yra diskusijų objektas. Kada mes kalbame apie restauravimą, tai ir tas pats ir ypatingai sienų tapyboje taip pat, nes ir tiesiai su architektūra susijusi. Visi šitie dalykai, jie yra diskutuojami. Ir mes, žinoma, turime tarptautinius dokumentus, chartijas, bet vis vien ten pasakyta, kad atkūrimo atveju pagrindiniai sprendiniai priklauso tai šaliai, kurioje tas paminklas yra. Jie atsakingi yra. Lietuviai atsakingi už šitus darbus. Ne italai, ne prancūzai, ne vokiečiai. Mes atsakingi esame. Tyrimų sritis labai kukli. Muziejai turi savo materialinę bazę, rimtą, gerą, europietišką, o nekilnojamųjų srityje, kurioje mes dabar ir esam, žinoma, kad tyrimų sritis dar yra silpna. Tyrimų sritis silpna ir mes neturime mokslinio centro, neturime gerų laboratorijų, neturime va to, paprastai kalbant, to, kas būtų atsakingas už metodikas. Kol kas va šitoj vietoj valstybės vaidmuo šiek tiek per menkas. Matot, yra su valstybė taip yra. Yra sričių, kur juos tikrai reikia. Yra sričių, kur juos nelabai reikia. Pas mus truputį dažniau atvirkščiai būna. Ten, kur juos nelabai reikia, tai ten valstybė nepaleidžia iš rankų. O ten, kur juos tikrai reikėtų, tai ten mes neprisišaukiam. Tai čia irgi, taip sakant, daug ką nulėmė pati politinė, ekonominė situacija krašte. Mes tiesiogiai susiję su kultūros sritimi. Ir kartais tos ar kitos srities, ar tai būtų restauratorius, ar gydytojas, ar tai pedagogas, vienas laukia ne karys. Labai daug aplinkybių reikia, bet reikia dalyvauti, reikia diskutuoti, reikia pasisakyti, reikia prieštarauti, jeigu matai, kad kažkas ne taip. Tai irgi eina į restauratorių gyvenimo problemas. Jeigu mes kalbame apie kultūros sritį, pavyzdžiui, apie kūrybą, tai žinoma, sunku įsivaizduoti, kad kurtų pagal įstatymą, kas nors aiškiasi. O kad restauratorius dirba pagal įstatymą, tai yra būtina. Ir šitie dalykai yra visi reglamentuoti. Pats procesas turi savo sudedamąsias dalis, tvarkas, įstatymus. Pirmiausia, tyrimai, būtini tyrimai, istoriniai, menotyriniai, technologiniai, natūriniai. Visai eilė tyrimų. Po to rengiama programa. Programą tvirtina restauravimo taryba. Kada patvirtina restauravimo taryba programą, tada galima pradėti dirbti.
Dabar, kada dirba restauratorius, jį nuolat kontroliuoja restauravimo taryba, seka tą procesą. Baigė darbą, restauratorius turi priduoti restauravimo tarybai, priima restauravimo tarybą, rengiama ataskaita tada. Vat viskas labai įsidėlioja ir tas viskas yra reglamentuota, surašyta ir mes šito dalyko šventai laikomės. Žodžiu, sistema neleidžia daryti klaidų. Nes visą laiką tas procesas kontroliuojamas. Visą laiką kiekvienam žingsnį turi būti patikrinta, susitarta, pritarta.